Vagabulin, Tarnskir viską. Tai va čia yra tas atsiranda toks yra šone einantis palonis, čia net ne dūminis, bet durpinis dūminis, durpių dūmo. Na ir tai yra nu, kažkas to. Ir to ne šiaip su jis ten laimėjo vieno iš to Zitos, tai yra tas vienas iš garsių tokių alaus konkursų, kuris pas mus čia Lietuvoje joks alus dar nelaimėjo, bet tai mes gyrėmės kitai konkursų ir medaliai, čia už jų trys arba kalnatelis, panašiai, bet visgi, tai čia, kaip sakoma, aš visai nesistebiu tai vertinimu. Tai vienas yra šedevra. O tikrai, yra geras alus, puikus alus, nuostabus alus, yra šedevras. Tai yra vienas šedevra. Paragaukite, jeigu kada teks proga, patikėkit, ir ten geriausia parsinešę butelį namoje, būtent kur nors tarp kelionę parsivešit. Į Vilnių ir panašiai palaikykit bent mėnesį, kol jis norėtų. Nors sakau, aš turiu tokį durną prietarą, man atrodo, gal ne durną, gal taip tik gerą, bet man atrodo, kad alus turi pagulėti, turim po kelionės ir taip toliau, kada jis įgys, nu, va, taip grįžti į kondiciją. Bet tai yra kažkas fantastiško iš to kal. Na, kitas dalykas irgi, kuris šios vasaros mano pažintis ir labai rekomenduoju visą. Aš jau anksčiau žinojau, tai, kaip sakant, gerbiau Panefort. Alaus to seriją, nes ten jie visą laiką gamina tą savo vintį, džalų, įvairių metų ir panašiai. Bet čia buvo Grand Reserva alus, kuris pat pavadimas mane patraukė, tos mažas buteliukas, 033, Grand Reserva. Ir čia 2008, jau pat šiais metais, kadangi tai tų metų, žinot, apie alų reikia jau nebegali pasakyti, o geriau talų, geriau talų. Čia panašiai kaip tie vyno gerbėjams, kurie pasako, turi pasakyti. Ten koks nors, žinot, šatolė tik turi tų metų. Tai yra tam tikros skolio. Šatolė tik kitų metų ir kitos skolio. Panašiai čia. Va kai kurių dalykų, jis turi būti tų metų gamybos. Tų metų toks, kitų metų kitoks. Ir va šitas Panepo Grand Reserva, tai yra vienas iš tokių nuostabių dalykų, jis irgi yra 14 mėnesių. Tai pradėmėsi net į skaičių, prancūzišką mažolę. 14 mėnesių pradino prancūzišką mažolę. Ir paskui dar 8 mėnesius kalvadoso. Čia yra tas kalvadoso pabaiga, kalvadoso užbaigimas, kuris išgavome specifinę skolių gamą. Tai dar viena iš tų skolių operų ar panašiai. Irgi nuostabus, kuris turi savyje ir vanilės atsiskleidžia. Ir taip pat gali atrasti tenai tokių šokolado, belgiško šokolado, tokių žinom, juodo šokolado, ne pieniško, pamirškite, ten patų taip 70%+ turbūt būti tenai, kad išgavome razinų skonis ir kažkokio tokio, nu žinom, tokio maždaug įdiržusio balnodos. Ties aš nesu ragavęs įdiržusio balnodos, bet maždaug taip kaip įsivaizduoju, kad tai yra kažkoks panašus toks aromatas ir skonis. Ten turi savyje tokia dar vieną skonių gamą, dėl kurios galima, kaip sakoma, paragavai. Ir jau gali numirti, nes jau to ir užtenka, nes jau gyvenime patyrė kažką nuostabaus, bet jau numirsi su kažko geriau burnoje. Tai, na ir iš dar kitą patoliau rastą dalyvę turiu prisipažinti atvirai, nu neištempiau, nu taip sakant, 3 mėnesių išsaugojau vis tiek, nu per daug norėjusi jau, nu pasiskaičius tą visą, kas ant tos etiketas rašo, apie tos 14 mėnesių, 8 mėnesius kalbadosą. Ir aišku, reikėtų pabrandyti, bet jau čia matyti reiks kitą kartą, kad nuvyksiu į Briuselį, pabandysiu vėl surasti, pasireišiu kelis buteliukus ir jau vieną žiūrėjau. Nu, kokius 2-3 metus gal ir daugiau palaikysiu, nes tikrai vienas iš tų, kai verta išsaugot. Ir nesvarbu, ką jie ten rašo, test before, po kokių 3 metų, porą metų pridėjus, niekam daugiau nenutiktų, kaip tik geriau. Tai dar vienas iš tų brandinimo eksperimentų. Na, porą tokių noriu nurodyti tokių dalykų, kur aš smulkiau, net nebešneikėsiu apie jos. Bet žinot, po to, kai pamatėjau apie tos brandinimo eksperimentus, nu pradėjau raukštis internetu, ieškau to, kas dar yra, kas dar, nes, kaip sakoma, atsiveria apetitas, nes jau noris daugiau tų tokių įstabių įspūdžių, nes čia, va pas salus, kur prieš tai sakiau, prieš tai ir dar prieš tai, žinot, tai, nu, kadangi čia ne vien vyriška aplinka, tai aš truputį atsiprašysiu, dailiosios pusės, bet tai yra alaus orgazmas, kuris, jau kaip čia pasakius, netgi geriau negu seks orgazmas, bet kai kuriais atvejais, priklauso, aišku, nuo partnerės, bet vis tiek, o čia tas reikalas, kad jis tai yra sukuria tą įspūdį. Ir va čia yra keletas, šitas orgazmas, va šitas yra brandintas irgi viskio statinėse, jis netoks kietas ir netoks, netokio galingo skonio, kaip mano širdų minėti. Nes čia kažkoks koks viskis, kuris ten neškotiškas, aš nežinau, jis neturi tų durminio prieskario, tokio durminio. Tačiau, pavyzdžiui, va toks, apie kurį esu skaitęs. Nesu ragavęs, nesvarysiu.
tai viena iš mano svajonių. Aš radau, jis atliko Ray Beer, man atrodo, turi 100 iš 100 balų. Įsivaizduokite, tai jau yra šis tas. 100 iš 100. Turbūt tokių variacijų nedaug. Ir va čia tas yra burbonio. Burbonio, net matot, aprašymą, kad yra 50% ten kažkoks cream stout, jūs specialus, kitas 50% kitas. Ir jis yra brandintas burbono statinėse. Na, to kukurūzinio viskio burbono statinėse. Būtų baisiai daug pragal, čia Amerikoje yra, kaip sakom, vienas iš mano tikslų. Čia yra mano svajonė, tai tiesiog gal kai kam iš jūsų ir kitam svajonė, tai tikrai verta jį pabandyti. Dar vienas, irgi labai norėčiau paragauti, va irgi, kad neteko iki šiol Mikelio produkcijose suragavęs ne vieną, šiandien vieną jam paminėjau, bet visgi. Ten yra konjako statinėse, statinėse, kurios buvo po konjako, brandintas konjakas, Mikelio, tas mano paminėta labai pagarbos verta, ta, kurią žaviuosi nuo alaus dalykla, mažąją alaus dalykla Danijoje, jie pabandė paleido tokį alų, kuris na, apie jį šiaip buvo geriai atsiliepimai, šiaip kaip matydavo ten, kur Beer Advocate, Beer Babel, šitas Ray Beer, ir ten Beer Big Brunch, bet jie paleido dar vieną specialų, tokį limited edition, aš svajuoju, kad gyvenime kažkaip pakliūtų bent vienas buteliukas iš limited edition, kas dėsiu visas pastangas. Tai yra tas konjako yra statinėse taip pat fermentuotas. Dar vienas tai yra iš to paties Mikelio, kuris yra raudono vyno statinėse. Tas vynas, kurio buvo Merlo vynogės brandintos, tai pusę metų jau laiko raudono vyno statinėse. Dar vienas savo alų, irgi apie kurį svajoju, bet jie dar neteko paragauti, gal kas nors esate ragavęs, tai galėsite pasidalinti įspūdžiais. Na ir pagaliau dar įdėsiu vieną. Kuris tarpį pavadė šiek tiek stebino dėl butelio šviesų, bet jis kaip visi žino, tai yra toks, na, ne pats geriausias švelniai tariant alui, bereši čia, tai yra, ten jie Britai turi tokią vieną gana inovatyvę kompaniją, ne tai, kad jie ten gamina kažką fantastiško, man iš jų serijos yra tek, yra gal šio ir bei to, bet čia yra alus Guinness and Gnome, kuris yra brandintas statinėse po Romo. Pagalvokite, kiek yra visokių variacijų, pažiūrėkite, burbonas, tas. Aš dar negirdėjau apie alų, kuris būtų brandintas portveino buvusios statinės. Gal toks yra, tiesiog aš negirdėjau. Madeiro statinėse, dar kur nors kito vyno, nebūtinai Merlo, Šardonė statinėse ir panašiai. Tai yra pasaulyje atsiveria alaus. Alaus pasaulyje atsiveria tokios galimybės, tokie naujyvėjai, kurie gali mus nupūsti, kaip sakoma, žinot, sky is the limit, maždaug. Tik dangus yra tas, kas iš mūsų, kas gali apriboti. Ir todėl dar ir dar kartą, va, tiesiog pabaigdamas, ką aš nekėjau, apie tos pokyčių vėjus alaus pasaulyje, tai norėčiau paskelbti šiuo atveju. Aš nežinau, kieno čia autorinis posakis yra, nežinoma kažkokia išminčios, bet jis buvo išmintis, kuris pasakė, kartais tuose pokyčių vėjose mes galime atrasti savo tikrąją pakrypą. Jau tikrai meri. Čia, aišku, nėra rekomendacija pamėti dabartinių žmonės ir ieško kitos, bet tiesiog, nu, kartais tas taiko taip, kad galėjo atrasti tikrai dalyką pokyčių vėjose. Tai aš to jau norėčiau pabaigti, mano mėly kolegos, ačiū Jums už pokyčių.